Šiandien trečioji kelionės diena ir laikas grįžti iš Nidos į Klaipėdą. Kaip matot, planas šiek tiek pasikeitė. Buvo planuota plaukti į jūros pusę, bet pasirinkom marių pusę dėl didelio vėjo. O mūsų žemėlapiukas realiai rodo nieko gero. 5, 6 su gūsiais iki 7. Tai jūra plaukt be šansų šiandien. Žiūrėsim, kaip seksis pačiomis mariomis judėti. Baiginėjom pusryčius ir sprendimas priimtas Kuršių marių pusė grįš šiandien, nes vėjas milžiniškas. Įdėsiu screenshotą. Ten pirmai filmavau, bet nelabai matys gal. O po to sugrįšim kažkada kitą kartą, pratęsim ir lėksim jūros pusę ir po to grįšim iki Nidos čia. Tikriausiai vėl čia pat pernakvosim ir iš Nidos į Ventę ir nuo Ventės link Klaipėdos ta marių pusė. Atgal parvarysim, tai bus dar toks 2 dienų tikriausiai. Vadovėlis pakavom, bent jau transportavimui. Ir judėsim iki Nidos ir plauksim mariom. Net laikė spaudimo. Tai likom be rankinos. Teks gal čia kabint. Gal šiek tiek geriau laikysiu. Ratukai pažiūro irgi. Tokia dienos pradžia gera. Ai. Pasileidau. Bet čia greit sutvarkysim. Čia nieks neįsuvėdo, nei ką, bet norėtųsi šiek tiek sėkmingiau pradėti dieną. Šitaip prisikabinom, bet vešiu prilaikydamas šiek tiek. Gera dienos pradžia, galbūt geras ženklas nevaryti ten į jūros pusę šiandien, ypač su tokiu prognozuojamu vėju. Nors šiaip iš čia pasižiūrėjus, tai atrodo nei medžiai juda, nei ką. Ta žemyninė pusė atrodo irgi vėjuota pakankamai. 4 stiprumo vėjas. Daug lūžtančių bangelių, bet tikiuosi, kad pavyks rasti užuovėją prie kranto. Tai palei krančiuką plauksiu. Kirst marias reikės pakankamai siaurame taške, ten mažiau negu kilometras lygtais bus. Ir į vakarą turėtų pradėti silpnėti vėjas, tai tikiuosi, kad nebus didelių problemų su tuo. Tik tiek, kad tikriausiai reikės kirst naktį. Tai reikės prožektorių pasijungti ir jau tada grinai tikriausiai varyti palei kompasą. Kairėsi, bet iš karto tikriausiai garso kokybė pasikeis greitai. Nes vėjas iš karto jaučiasi šiaurys. Vakar galėjau duoti labiau šiaurinio, šiandien labiau vakarinio, tai būtų buvę daug geriau. Bet čia mes esam dar realiai visos Nerijos apsaugoti nuo vėjo. Čia dar nėra blogai, bet kitoj pusėje turėtų būti pakankamai didesnės bangos ir vėjo pasipriešinimas turėtų būti daug didesnis. Tai galimai, kad netilpčiau nuplaukti iki normalaus laiko ten. Kokiais paryčiais tikriausiai tai grįžčiau. O šiandien planas grįžti iki kokių 10 vakaro. Nes turim irgi tikriausiai nepilnai 50 km šiandienai. Žinau, matosi, nesimato, bet gerai dabar baidarę nukreipsiu. Lapiukas vaikšto. Galimai labiau laukinis negu tas, kur vakar buvo. Ir kažkur bėga. Galimai jisai tykojo paukščių. Nes čia nemažai pakrantė jų yra. Šiaip žiauriai
chill. Būna vėjas užpučia smarkiau karts nuo karto. Tik tais vienas dalykas ir vėl, kad kylys net nusileidžia automatiškai. Tai vis mus neša į vieną pusę, o ne tiesiai varo. Tai teks galimai kažkur tais stot ir rankiniu būdu jį išsiskleist. Nes dabar varai, tai tave suka tiesiai į vėją. O jisai nėra grinai į tą pusę, kur mums reikia, jisai toks skersas. Tai mus vis nori skersuot, o mums taip tiesiai reiktų varyti. Tai būtų gerai susitvarkyti tą dalyką. Nežinau, kas jam yra, ten kažką sutepus tikriausiai geriau eitų, bet tas sutepimas, manau, išsiplautų pakankamai greit. Tai net nežinau, kokia išeitis šito viso yra. Nu, dabar esam tokioj seklumoj visiškoj. Ir pažiūrėjus toliau šito kampo, iškart vien baltos bangos. Tai reiškia, bus didelis vėjas. Nu, jau dabar įplaukinėju. Tai realiai galvoju išlipt ir išsiskleist kylį, nes bus problemų tokiame vėjyje be kylio. Tai žiauriai mus suks. O helikopteris kažkaip skrenda link Rusijos pusės. Realiai čia jau bangų yra. O čia net ne pati jūra, čia marios. Tai anoj pusėj ten turėtų vėjėlis būt iš viso beleka. Nes čia jau beveik kiekviena lūžtanti. O turim visą Neriją, kuri mus saugo nuo vėjo. Tai va, džiūsta ant šakos, išskleidęs sparnus. Na, o mes artėjam prie kaimelio, kur vakar perplaukėm marias. Tai šiandien neplauksim per marias. Šiandien tiesiog varysim link Smiltynės. Nu, turim 4 galios vėją, pereinantį į 5, nes jau nuo bangelių baltas vanduo atgal eina. Tai raumenys dega gerai, judam lėtai. Reik pasiekt dabar, kur Taikaus krantą, kad biškių užuovėjos būtų. Bangų dydis mažas, bet vėjas stiprus. Nu, per 2 valandas dabar nuvarėm 8 kilometrus. Dar pakankamai gerai yra, nes stojau dar kylį įsitraukti. Tai va čia vėl sustojom, kur vakar atvarėm. Ir šiek tiek užkasim, atsigersim, varysim toliau. Tikiuosi, kad čia pakrantė judant nebus tiek daug vėjo, nes pasižiūrėjus tolyn, tai tikriausiai nesimato, bet vien baltuoja visur. Čiukai dar gyvena, kurie įrašyti į raudonąją knygą. Tai dabar nepamenu tiksliai pavadinimų, bet kažkokie urvinės antys ar kažkas tokio. Tai nežinau, gal matysis praplaukiant. Yra kelios. Čia viena yra. Šone pasisuksiu, gal kažkiek tais matysis. Tokia pakankamai balta, su juoda galva ir labai ryškiu snapu.
Dabar irgi išlindom už šono. Vėjas sukilęs. Svarbiausias dabar dalykas yra nenustoti irkluoti. Dabar reikėjo pasidėti kamerą, iš karto atgal muša. Kaip vargina, tai normaliai taip irkluoti. Jaučias net, kad patį irklą vėjas stumia atgal, tai dar ne tik, kad per vandenį reikia irklą. Ir dabar pasiduot irkluot reikštų varyti į gulagą Rusijoje. Nusimt. Aišku, jau toli nuskrido, bet gal atgal parskris. Dabar esu tokioj ramioj vietoje, kaip tik įplaukiau po to viso to belekokio irklavimo, kur be sustojimo reikia irkluoti ir pakankamai sparčiai. Tai dabar, wow, čia chill. Beveik net neneša atgal. Tokia gera įlanka, bet išskrido mūsų erelis. Suka ratus. Čia tupėjo ant vienos iš tų pušų. Žiauriai įspūdingas paukštis. Wow. Negrįžta. Išvarė apsuktą ratuką. Dabar suka ratus virš vandens tolumoj. Bet wow. Man atrodo, praeitą dieną prie Ventės rago irgi ten gal kokius 3-4 mačiau juos. Žiauriai įspūdingi paukščiai. Ir mums reikia judėti jau, nes vėl pradeda nešti atgal. Pradedam lysti iš krašto, lendam už šono ir prasidės žūtbūtinis mūšis, trečias. Nes jau matau, kaip ten gerai kapoja. Bet ką, judėti reikia. Tokia ramuma čia. Dabar iš abiejų pusių išstoja mums vėja. Tai belekas. Šausim lauk iš čia ir bandysim gal į krantą, čia nuplauksim šiek tiek, irgi išlipsim kojas pramankštinti pro šitą molą. Dabar aišku lysim lauk, iš karto mus temps. Opa. Užuovėjos paieškoti. Dar liko tikrai nemažai. Dabar kažkokiam čia kaimelį. Nežiūrėjau per mapsus, bet tuoj sužinosim. Pasivaikščiosim ir pažiūrėsim. Nu, esam Pervalkoj. Čia pasistatėm laivuką ir judėsim toliau. Švyturys yra. Netoli matosi raudonas, bet manau šiandien neleiksiu, nes vėjas per stiprus daug jėgų atims. Kažkas irgi su baidarėm lekioja. Nu, tokie vaizdeliai. Švyturys matosi tolumoj. Čia toks jūrų slibinas.
arbatos arba kavos išgert, bet čia jokių kavinukių nėra. Tik tai nakvynės namai ir panašiai. Airbnb tikriausiai visur. Nes šaltis ima nuo to vėjo. Nors saulė šviečia, bet žiauriai šalta darosi. Durt ligi to švyturio. Atrodo, bangos prasideda tik tais už jo. Nors matau šiek tiek lūžtančių ir prieš. Bet nuvarysim, pažiūrėsim. Jau vis tiek. Nėra čia baisiai toli. O į ką tai padirbsim. Atidirbsim už tą. Pažiūrėsim, ar klaida bus ar ne klaida. Gal gailėsiuos po to, nes jeigu išsinaudos daug, bet varom vis tiek. Panai pakilo nuo švyturio. Žiauriai geras vaizdas. Lėkėkit. Šiaip matau, bangelių nemažai yra tenais prie jo. Bet mes taip šoniuku priartėsim ir tada pradėsim tokį eit šonu, kad mūsų neneštų per daug atgal. Tai šitas apsilankymas švytury tikriausiai bent pusę valandos suvalgys. Nes kol nuvarysiu, kol parvarysiu, dabar tokiai vietoje esu, kur vėjukas beveik net nepučia. O ką tavo darbis draugelis veikia ketvirtadienio ryto? Nu čia tai buvo virš valandos laiko nuo to švyturio iki kopos. Vėjas belekoks, belekaip išsidaužiau. Oi. Miegosiu šiandien tai gerai. Praleidau dabar kopą. Ėjo 3 didžiuliai šernai. Net nežinau, kad čia šernų yra šitoj. O tinklų kiek daug. Čia nežinau, galbūt matosi dabar ten vėliavėlė ir čia bujų belekiek matosi. Tinklų, tinklelių belekiek. Dabar kokybė bus labai prasta, nes iš dėkliuko filmuoju, nes nėra tiesiog jėgų traukt po to atgal ir klot ir taip neša atgal normaliai. Visiškai nulis matos, bet ten tokių balkių prikrauta. Visur belekiek jų prikrauta. Ir nežinau, kam jie skirti, bet visur pilna tiesiog, o čia prie tos negyvosios
kopos. Tai čia kaip ir net negalima būti, kaip suprantu. Wow, čia tos didžiosios kopos, tai jau už nugaros jos, bet wow, tokio gražumo. Realiai ten kiek reikėjo nuo šito švyturio iki pirmos kopos vargt. Trukau gal apie valandą, plius minus. Kaip išsakau, bet dabar tokiai užuovėjoj pagrinde buvau. Relatyviai. Pasiekiau Juodkrantę. Šiaip dar apturėjau kelis tokius momentus, kur kaip smarkiai reikėjo irkluoti ir vienintelis dalykas, kaip nepasidaviau ir kaip jeigu dar atsirado antras kvėpavimas, tai tiesiog pradėjau dainuoti kaip garsiai. Bet ten vėjas pučia, kaip bangos, kokios irgi toks dainuoji kažką tais. Iškart jeigu atsiranda, po to viskas nurimo, tokią užuovėją radau. Tai tokia kaip ramybė užėjo, toks pamąstyt kažką tais. Gražus dangus pasidarė, viskas labai gražu, toks žiauriai zen. O dabar kaip šalta. Galvojau, gal miestelį kažkur tais rasiu nusipirkt kažkokio karšto gėrimo, bet nieko neradau, kas veiktų. Tai greitai šoksiu atgal, toliau irkluot kažką dabar greit užkasi ir varom toliau, nes čia užsilaukti irgi negerai. Nu va, netiek daug ir teliko. Čia jau Klaipėda matosi, o mums spėjo reiks tenais. Vėjas lygtais ir nurimo. Jau nedaug liko, galbūt 700 metrų ir tada kilometras kirst į kitą pusę. Ir man atrodo, mes varysim kažkur tais apie čia. Ką, tikslas pasiektas. Jau Klaipėdoj. Kojos nebelaiko jau. Žodžiu, filmai toliau vyksta. Variau pasimt, baidaris nuo mašinos variau pasimt. Tai bėgte bėgau, nes kaip šalta. Tada pasimiau mašiną. Gerai, išvargęs visas nepasižymėjau, kur pasistačiau baidarę. Tai lėkiau čia ir užsilėkiau taip, kad ant kažkokio smėlingo žiauriai keliuko užvažiavau ir paklimpau. Tai visa laimė, kad buvo pora mašinų su 4x4 tokių rimtesnių 4 varomais. Tai hebra ištraukė ir taip nelabai net nutiko tos mašinos. Tada kitas epizodas. Jau jie mane ištraukė. Gerai, sakau, eik varau, pasimsiu savo baidarės. Aha. Žinau, kur jinai yra. Tai pravažinėjau, čia yra tokių intarpų nemažai. Jie jau sako, čia turėtų jau nebūti to smėlio tiek daug. Toks labiau žvyrkeliukas. Nu tai gerai. Važiuoju ir nerandu tos baidarės. Tai belė kiek pravažinėjau tų intarpų. Pasistačiau mašiną. Sakau, varysiu praeit pakrantę. Tiesiog tai praėjau pakrantę. Nu ir ką spėt. Tai grinai tikriausiai ant to pačio smėlingiausio ir buvo, kur iš karto ir buvau nuvažiavęs ir pastrigęs. Tai jų dar tos mašinos stovėjo, aš ten dar neršiaus, ratukus montavaus ant baidarės. Tai jie nežinau, ar supratau, kas vyksta, nes sako, kur tu čia užvažiavęs. Sakau, varau valties pasimt, bet nesakiau kokios valties, tai jie po to gal stebėjo įdomiai tikriausiai,
kas čia vyksta. 12 valanda. Pasiruošęs miegui. Tik nežinau, ar palik čia džiūt viską, nes čia tokia vieta nėra labai privati. Toje čia važinėja žmonės, matosi, kad spotas čilint yra čia. Čia toks keliukas ir iš karto toks didesnis kelias ir palei šiukšlių kiekį galima pasakyti, kad pakankamai populiaru čia yra. Tiek šiam vakarui, o rytoj ilsimės, dedamės daiktus, varom į parduotuvę, pasipildyti atsargų ir tada jau kitą dieną varom į ištvermės irklavimą, bandysim 105 kilometrus įveikti. Tai kaip sakoma, geras apšilimas buvo padarytas.